sėdim Bernardinų sode su Agota, kuri nuostabiai groja ir dainuoja, ir lauksim Varom festivalyje ir jos pasirodymo. Tai labas, Agota, kaip tu jautiesi, ar lauki festivalio? Labai laukiu, labai įdomu. Apskritai, buvau kažkada festivalį jau, bet kaip dalyvė, dar su mama, jinai buvo irgi kaip dalyvė. Tai šiaip labai faina, man dabar įdomu, kaip pačiai, kai tenai koncertuosiu, bet labai laukiu. Institutions of a mind and soul. It only led me where I should not go. Oh, and the answer, well, how could I mean? Could be something as simple as this. Something as simple as this. O ką ruoši visiems, kurie ateis paklausyti tavęs? Aš ruošiu šiaip kažkokį truputį džiazinį, truputį country pasirodymą. Galbūt pavyks iki to laiko pabaigti savo dainą, tai tada pristatysiu ir savo dainą, bet šiaip iš esmės kažką iš labiau džiazinių country muzikos atlikėjų.